So, Professor, we have just seen a play about soul's journey in material world. Can I ask you what is a soul? Because I know that you are one of the best in the world. Leaders, spiritual leaders and professors also who can speak about the soul for us. O vertimas? Vertimas ar? Aš čia, atleiskit. Translation will be with your maybe a few sentences. Sako vertėjas, pasakyk pats, man už tai nesumokė. Aš klausiau profesoriaus, kad mes ką tik matėm nuostabią pjesę apie sielą ir sielos kelionę. Ir man labai smalsu, nes tokie žmonės kaip aš nelabai daug ką išmano apie sielą. Na, esu girdėjęs, yra siela. Tai pasinaudodamas tą progą, kad mūsų garbingas svečias yra ir dvasinis mokytojas, ir mokslų daktaras, aš jo klausiu, kaip autoritetingo šaltinio, tai kas yra siela? Thank you. Good evening, everyone. Hare Krishna. Ačiū Jums. Labas vakaras visiems susirinkusiems. First, I would like to thank all the devotees who have organized this wonderful event. Pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems atsidavusiems, kurie organizavo tokį nuostabų renginį. And also, I would like to thank the actors who presented such a wonderful presentation. Ir taip pat norėčiau padėkoti aktoriams, kurie padarė tokį nuostabų spektaklį. So I'm not going to sing, I'm simply going to speak about the soul. Ir aš nedainuosiu, aš tiesiog pakalbėsiu apie sielą. Sometimes people think that the soul is like a little spiritual battery inside the body. Kartais žmonės galvoja, kad dvasinė siela yra mažytė baterija kūno viduje. But actually we are the soul. Tačiau mes iš tikrųjų esame sielos. Some people become so absorbed in their fashionable dress that they forget themselves. Kartais žmonės būna taip užsimiršta dėl savo drabužių, madingų drabužių, kad pamiršta save pačius. And some people judge others by their dress. Ir kai kurie žmonės sprendžia apie kitus pagal jų drabužius. But as we know, the real person is not merely the clothes. Tačiau, kaip mes žinome, tikroji asmenybė nėra drabužiai. So Krishna explains in Bhagavad Gita that our body is like a set of clothes. Ir Krishna Bhagavad Gitoje paaiškina, kad mūsų kūnas yra tarsi drabužių rinkinys. And we are the real person inside this body. O mes esame tikros asmenybės esančios kūne. Imagine a costume ball. Įsivaizduokite kostiumą balių. Where the people become so engrossed in their costumes that they forget they are wearing costumes. Įsivaizduokite kostiumų balių, kuriame žmonės taip užsiema savo kostiumais, kad jie pamiršta save pačius. So that is our present situation. Ir tokia yra mūsų dabartinė padėtis. Krishna gives the example in Bhagavad Gita that all of us have already experienced in this life reincarnation. Krishna paaiškina Bhagavad Gitoje, kad jau šiame gyvenime, šiame kūne mes esame patyrę reinkarnaciją. Krishna explains Dehi nosmin jatha dehi. All of us have experienced childhood. Visi mes esame patyrę vaikystę. And adolescence. Ir taip pat paauglystę. And then we become adults. Ir tada mes tampame suaugusiais. So it is not the case that our little child's body simply stretched into our adult body. Ir tikrai nėra taip, kad mūsų vaikiškas kūnas jis išsitempė iki suaugusio kūno. It's actually a different body. Iš tikrųjų tai yra kitas kūnas. As they say, you are what you eat. Kaip sako žmonės, jūs esate tai, ką jūs valgot. So at every moment we are recreating the body. Taigi kiekvieną akimirką mes perkūrėme savo kūną. So at every moment the body is changing. Taigi kiekvieną akimirką kūnas keičiasi. And yet there is the same person. Ir vis tik asmenybė lieka ta pati. Within the body. Kūne. Therefore, in every language in the world, a person says that I was a child, I was an adolescent, and so on.
Todėl kiekvienoje šalyje, kiekviena kalba žmonės sako, aš buvau vaikas, aš dabar esu suaugęs. So if we study our own language, we can understand our deepest understanding. Ir jeigu mes studijuojame savo kalbą, mes galime pamatyti, kaip giliai šitas supratimas yra. We speak that way, that I was a child, I was an adolescent, because in fact it is the same person. Mes sakome, kad aš buvau vaikas, aš esu suaugęs, dėl to, kad iš esmės mes esam ta pati asmenybė. And yet the body has changed. O kūnas pasikeitė. So we have already, if you divide your age by 7, that is how many times you have reincarnated in this life. Ir jeigu mes padalintumėm savo amžių iš 7, tai kiek kartų mes šiame gyvenime jau reinkarnavomės. So there is no doubt about reincarnation. Ir dėl to nėra jokių abejonių dėl reinkarnacijos. Krishna gives us the good news that when we leave this body, we continue to exist. Ir Krišna mums duoda gerą žinią, palikę šitą kūną mes toliau egzistuosime. So just as a person goes to college because they want to rationally plan a prosperous future for themselves. Ir kadangi žmonės eina į koledžą tam, kad galėtų suplanuoti savo klestinčią ateitį. So any rational human being will plan a good future for themselves and their loved ones. Ir lygiai taip pat kiekvienas racionalus žmogus jisai planuos savo gerą ateitį ir savo artimiesiems. So we actually have that power to decide our future. Ir mes turime tą galią nuspręsti savo ateitį. If we try to understand our real self. Jeigu mes stengiamės suprasti save. And God. Ir Dievas. Then we will have a very brilliant future. Mes tikrai turėsime labai šviesią ateitį. Just as the hand is part of the body. Lygiai taip pat kaip ranka yra kūno dalis. So the hand is always serving the body. Ir ranka visada tarnauja kūnui. So each and every one of us is eternally part of God. Ir kiekvienas iš mūsų taip pat esame amžina Dievo dalis. And our natural function as souls. Ir mūsų natūrali funkcija kaip sielų is to serve God. Yra tarnauti Dievui. Unfortunately, we become distracted by the glitter of the material world. Ir nesėkmei mus labai sužavi materialaus pasaulio spindesys. And we forget our real nature. Ir mes pamirštame savo tikrą prigimtį. But this this material world, thank you. Is that free? Yes. So this material world is just a reflection of the eternal world. Ir šis materialus pasaulis yra dvasinio pasaulio atspindys. I noticed there. Oh, really? I noticed there are many apple trees in Lithuania. Aš žinau, kad Lietuvoje yra daug obelų. And so if you see the reflection of an apple tree in the water, ir jeigu jūs pamatysite obels atspindį vandenyje, it looks exactly like an apple tree. Jis atrodo lygiai taip pat kaip obelis. But you can't eat the fruits. Bet jūs negalėsite valgyti vaisių. This is the cause of all of our frustration in this world. Ir šiame pasaulyje tai yra pagrindinė mūsų visų nusivylimo priežastis. We want relationships of perfect love. Mes norime santykių su tyra meile. And we ourselves want to be beautiful. Ir mes patys norime būti gražūs. And we want to be with other beautiful people. Ir mes norime būti taip pat su kitais gražiais žmonėmis. We want deep understanding of everything. Mes norime giliai viską suprasti. But we are trying to enjoy the reflection of the real world. Tačiau mes stengiamės mėgautis tikro pasaulio atspindžiu. So if we simply focus on that real spiritual world, then we can be happy. Ir jeigu mes susitelktumėm į tikrą dvasinį pasaulį, galėtume būti laimingais. That does not mean that we reject this world. Tai nereiškia, kad mes atmetame šį pasaulį. Or that we reject the material body. Ar kad mes atmetame materialų kūną. This, our material body and this world, they are actually a gift to us. Šis materialus pasaulis ir šis kūnas yra iš tikrųjų dovana mums. Red card. Raudona kortelė. Because with this human body and in this material world, we can achieve the soul's perfection. Nes su šituo kūnu, šitame pasaulyje mes galime pasiekti sielos tobulumą.
For example, an intelligent person knows very well that I am not my car. Pavyzdžiui, kiekvienas protingas žmogus suvokia, kad jis nėra savo automobilis. That does not mean that he or she hates the car Tai nereiškia, kad jisai ar ji nekenčia savo automobilio. or destroys the car Arba nori sunaikinti or jį. even neglects the car. Arba tiesiog ignoruoja automobilį. Cars are very practical, Automobilis yra labai praktiškas dalykas. and houses are very practical. Ir namai taip pat yra labai praktiški. But we are not cars and houses. Tačiau mes nesame automobiliai ir nesame namai. So in the same way, the body is a great gift from God. Ir lygiai taip pat kūnas yra didelė Dievo dovana. And this world is a gift from God. Ir šis pasaulis yra Dievo dovana. It is an opportunity for us to achieve spiritual perfection, Tai galimybė mums pasiekti dvasinį tobulumą, even in this world. net ir šiame pasaulyje. So, we should not underestimate ourselves. Todėl mes neturėtumėm savęs nepakankamai vertinti. If someone thinks I am the body, they are in fact underestimating Ir themselves. jeigu kažkas galvoja, kad aš esu šis kūnas, iš tikrųjų save nuvertina. We are something much greater than any material body. Mes esame iš tikrųjų daug didesni negu šie materialūs kūnai. We are divine parts of God. Mes esame dieviškos Dievo dalelytės. So the soul, each and every soul, every one of you is actually spiritually very beautiful. Taigi kiekvienas iš mūsų, kiekviena dvasinė siela, dvasiškai esame labai gražus. If everyone understood this, I don't know what effect it would have on the cosmetic industry. Ir jeigu kas nors tai suprastų, jeigu visi tai suprastų, nežinau, koks poveikis būtų kosmetikos pramoniai. But actually the soul is beautiful, the soul is intelligent, the soul loves and is loved. Ir iš tiesų siela yra graži, siela myli ir meilė egzistuoja. And we can realize all this simply by chanting Hare Krishna Ir visą tai galime suprasti tiesiog kartodami Hare Krishna or any other names of God. arba bet kokį kitą Dievo vardą. But Hare Krishna is seems to be especially magical. Tačiau Hare Krishna atrodo ypatingai magiška. So chant Hare Krishna, be happy, and thank you very much. Taigi kartokite Hare Krishna, būkite laimingi ir ačiū Jums labai. Dar kartą dėkoju mūsų svečiui iš Amerikos. Audringi plojimai.